Mes randame žeminių rapsų lauke. Čia pasėtas rapsas skirtas Clearfield technologijai arba švaraus lauko technologijai. Ūkininkai turėjo problemų su priesėliais, žeminius kviečius kūlė pakankamai vėlai ir nespėjo paruošti žemės. Čia nukulų žeminius miežius buvo suartas laukas, dėl to pabirų labai yra nedaug. Ir jeigu mes pasižiūrim apart pabirų, tai mes turim nemažai kitokių pikdžiulių. Šita technologija mums leidžia vienu purškimu susitvarkyti su visom pikdžiuliam. Netgi su tokiom problematiniškom pikdžiuliam kaip garstukai, svėrės, trikertės žvaginės, kurios įprastiniai technologijai pakankamai sunkiai kontroliuojamos. Ne visuose laukuose pavyksta su įprastinė technologija sukovoti ir su rugiagėliam. Čia mes esam Šalčininkų rajone ir čia yra dar vienas toks negeras augalas kaip guodas, kuris čia pakankamai stipriai išplytęs ir turim puikius rezultatus kontroliuojant šitą pikdžiulę. Kalbant apie purškimo laiką, tai jeigu mes pasižiūrim į šitą lauką, tai mes turim idealų laiką purškimui. Todėl, kad rapsai turi 3, 4, kai kurie jau iki ir 5 tikrai lapelį. Mes turim pilnai sudygusios pikdžiulės. Mezamoksas jis sunaikina sudygusios pikdžiulės. O butizanas kombi, kuris turi savyje metazachlorą ir dimetamidą, jis neleis antrai bangai sudygti. Dar mes matom vieną kitą pabirą išdygusi ir varputį, tai šitoj technologijoje mes irgi kuo puikiausiai susitvarkysim ir su šitom pikdžiuliam. Aišku, jeigu yra daug pabirų, tai reikia atlikti papildomą purškimą su graminicidu prieš panaudojant Clearfield technologijos herbicidą. BASF. We create chemistry.